Visų pirma, norėčiau padėkoti mūsų šiandienos rėmėjai autodoc.lt. Tai internetinė automobilių detalių parduotuvė, kurioje galite rasti visokių automobiliam detalių. Šiaip tikrai geros kainos yra, ten yra appsas, kuris patogus yra, nes pats išbandžiau ir labai ten patogu viskas, labai ten fainai viskas, kaip kažkada dar buvau netgi įrodęs jums. Visokios ten nuolaidėlės vyksta pastoviai, suprantat, tvarkingai. Ir dar mums papildomai su nuolaidos kodu mėgstu BMW duoda -3% nuolaidą. Nu, tiksliau, +3%, žodžiu, 3% nuolaidą duoda su to kodu. Vieną mėnesį po šito video įkelimų. Tai nuorodą galite rasti video aprašymę ten, žodžiu, paspausti ir sekti ten kažkaip kažkatais. Ir beje, per tą nuorodą nuėjo, tai ten jie tada matys autodokas, kad per mano nuorodą nuėjo ir pamatys, kad daug žmonių nuėjo į tą nuorodą. Ir suprantate, labai šitas video išreklamavo jų puslapį ir jie sakys, norim mes dar kartą tave paremti. Jeigu sugalvojot užsukta, eikit per tą nuorodą, nes ten labai gera nuoroda yra. Na ir kaip aš sakau, jeigu autodokas remia mus, tai ir mes parodykime autodokui šiek tiek meilės. Na, tai turime čia Jaguaro varikliuką, XF'e jisai yra, su superchargeriu, tai toks jau rimtesnis variantas, bet realiai tai čia yra, nu, senas variklis, jisai jau į XJ, tai kur tas vienas pirmųjų kapitalinių mano darytų XJ8, čia realiai būtent toksai variklis, tik tais, kad su chargeriu, tai, žodžiu, šiek tiek skiriasi viduriai, nu ir šiaip, jisai buvo XJ8, tam senam kėbulė, o šitas naujam, tai čia irgi kažkokių tai atnaujinimų yra jame. Problemėlė tokia, kad čia sprogdina aušinimo žarnas, tai slėgis, žodžiu, didelis aušinimo sistemoj. Buvo ten ir radiatorius sprogęs ir panašiai, esmėtame, kad greičiausiai bus galbūt jis tarpinį kažkurį prapūsta. Taip pat čia matom įdomių dalykų tokių, kad pavyzdžiui šita tarpinė kairės galvos yra ne metalinė, o ta, nu, taip sakant, to žodžiu kompozito. O šita dešiniai galvo yra metalinė tarpinė, tai reiškia, kad buvo jau kelta galvutė. Ir čia panašu, kad žymiai storesnė tarpinė iš viso dėta yra negu čia. Taip pat vėlgi čia linksmybės yra su tom šaibom boštų reguliavimo, tai greičiausiai reiks linksmintis. Grandinės čia taip lyg ir būtų panašu, kad keistos jos, arba tepalas labai keistas dažnai. Bet greičiausiai keistas čia komplektas, nes šitai per gražiai biškį gal atrodo. Nors ir šiaip viduje čia variklio gražiai viskas atrodo, nu, nežinau.
Gali būti, kad labai reguliariai keistas tepalas buvęs. Nors va šitas va švyti naujas, o kitoj galvoj nešvyti naujas, tai visgi keistas bus turbūt. Pala, tai čia ir grandinė šita netaip švyti kaip šita. Tai ką vienoj galvoj tik tai tarpinė, ta grandinė keista, na tai čia jaučiu buvęs dar toks, nu čia kaip variantas, kad šitoj galvoj trūko grandinė, tada pasilinksmino oštovai sulinko, už tai keili galvutę ir už tai čia yra kitokia tarpinė. Toks variantas galimas, aišku, neaišku kaip čia kas, bet kaip variantas. Taigi pažiūrim, kaip chargeris dirba, kaip jis čia tą slėgį užputinė ir šiaip kiek V8-4-2 Jaguaro su chargeriu, žodžiu, kiek jis užpučia to slėgio. Tai kaip matom, kaip chargeriam būdinga, jie užpučia slėgį taip. Žodžiu, kuo didesnės apsukos, to daugiau užpučia. Ir čia užputė maksimaliai apie 0,7 barų ties pačiam viršum. Tai visai normaliai, sakyčiau, kaip stokiniam varikliui. If it was all you feel.
Keisime kem šešto kondicionieriaus radiatorių, tai kondicionieriaus radiatorius visada būna priekyje visų radiatorių, ta prasme kaip sumuštinių jie sudėti būna. Dažniausiai gale pačiam būna aušinimo variklio radiatorius, tai šiuo atveju mums reikia pirmiau šitą išsiimti radiatorių. Čia iš esmės tai atsisuka varščiukai, čia nusims šitas bakelis dar prieš tai įsileis, aišku, antifrizas. Tada šitas radiatoriaus galas paės atgal ir tada tiesiog į viršų išsitrauks. Lygiai taip pat ir kondicionieriaus, tik tai kad reikės vėlgi atsisukti, aišku, vams dalis kondicionieriaus, ten dar vienas koks varščiukas ar kiek, iš ponkutį ir panašiai. Ir lygiai taip pat paskui jau jis atsivers ir įsitrauks į viršų. Tai čia nieko tikrai baisiai nereikia nuardyti, tik tai aš prisileisti antifrizą, apsaugą nusimti reikės ir panašiai. Radom per kur čia leido, tai vat ši čia, žodžiu, stipriai kažkas pažeidė, kažką darė, įminėjo ar panašiai, esmė, kad tikrai jis buvo imtas už tai, kad čia pačioj plasmasiukas, kur laiko šitą kampą, yra nulūžęs, čia šponkė, kuri dedasi, jos nebuvo, tai esmė jau, kad čia raklinės jau kažkas ir tokių nepačių tiesiausių rankų. Nesim čia šponkutę kažkokią tai, kad tas tiek laikytų tą kampą, nes dabar nei šponkė laikė, nei apačioj laikė. Dar čia pakeisim dirželį, nes jau patrukinėje buvo ir poro goliukų. Šitas čirpė ir šitas. We're gonna go.